Didžiausiai savo priešų nelaimiai į Rio atskrenda agentas 117 ir iš karto ima diktuoti madas. Dabar visos moterys jo, kaip ir visi naciai. Jis pasiekė neįtikėtiną sportinę formą, artimą Čakui Norisui, o kai situacija beviltiška, jis įsitraukė galingiausią savo slaptą ginklą – juoką. Neatremamai žavingas Žanas Dižardenas, režisieriaus lietuvišką pavardę Mišelio Kazanavičiaus, stilingoje parodijų komedijoje. Agentas 117 Rio neatsako. Per Baltikų auksinį, sekmadienį, 9 vakaro.